Čia bus labai gerai. Čia bus labai gerai. Tu jau sudeginai tiltus tik tu. Grįžt negali, nes vienam tau sunku. Žodžiai dėbe verčiai lyg pinigas senas. Man taip ilgai netvėri tiesos. Žodžiai vien žodžiai lėjosi lyg iš rago gausybės. Slėpė, slėpė seklumą tavo jausmų. Slėpė, bet atėjo lemtinga minutė, kai nutilo gaida netikra, kai net žodžių visai nebėra. Jau sudeginai tu, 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 net į viltį sugrįžti. Sukausti mus upe be krašte. Rodos, dar galėtum per ledą ateit. Jeigu nežodžius, o jausmus atsineštų, gavus metai ir vėl pasipuoštų, jau tiesos, o ne melo žiedai. Bravo! Šaunuoliai. Va čia jau prasidėjo, sakyčiau, rimta labai dvikova. Kaltinimai, tu, tu, šaunuoliai vyrukai. Bet nebūtume mes Klaipėdą, ar ne? Tik pradėjo dainuoti apie viltį sugrįžti ir Klaipėdą iškėlė savo švyturius. Ačiū labai, ačiū visiems. Ačiū. Šaunuoliai, Justinai, muy bien, labai gerai, labai gerai. Benai, norėčiau nuo tavęs pradėti. Kaip tau? Yra dvi skirtingos tokios pusės su skirtingom istorijom. Vienoje yra daugiau matytų veidų ir patirties, kitoje turim tokį šeimininį momentėlį. Toks gal kartų, jeigu tokį sugrįžimą į kitą sezoną padarytume. Klausimas, ko norisi šitame projekte ir kitame etape. Aš gal vis tiek rinkčiausi, kad ir dažniau matytus veidus, bet Aurimas Dovidu man kažkaip užtikrinčiau skamba, tai eičiau su jais. Ačiū labai, Benai. Liu, kas tave labiau sudomino? Šeimininis duetas ar? Žiūrėjau į Aleksandro ir Artūro duetą ir galvojau, kaip turėtų didžiuotis jumis jūsų aplinka. Jūsų kiti šeimos nariai, jūsų, nežinau, bendradarbiai, draugai, klasiokai, nes taip gražu jūsų duetas, tai labai šildo širdį. Kita vertus, galvojau, kad Aurimo ir Dovido duetas, jų netgi vibrato susiderinęs. Jūs labai labai kartu derate. Jeigu dabar reikėtų rinktis, oi, nežinau, žinokit, 50-50, bet gal šiai dieną imčiau Aurimą ir Dovidą.
Ačiū labai, tavo negaliu. Man tai, kurią pusę tavo širdis linksta? Daina labai tvarkingai sukalta. Viskas skamba, taip kaip amžinatilsi Povilaičio repertuare. Visgi aš rinkčiausi taip pat patirtį, kuri iš tikrųjų kartais nugali tas saugumas, tas tvirtumas, balsų derėjimas ir žinojimas, kas yra kas. Justinai, matau, nerandi savo vietos. Nerandu. Liūdnas toks. Gerai, tai ačiū vyrukai, vyrai vyrukai. Manau, padarėt, ką mes ir planavom padaryti, kad tai būtų ir estrada, ir Amerika, ir mūsų maestro, amžinatilsi, kaip Mantas ir sakė, aš manau, jisai didžiuotusi ir galbūt girdi kažkur, kaip jūs puikiai atlikot kartu su grupe Elitas visą šį kūrinį, tai ar žmonėm patiko? Gerai, aš... Spaudimo padoda. Aš noriu jums padėkoti, labai buvo gera. Aš labai vertinu tai, ką jūs padarėt. Ir į kitą etapą einu su... Taip pat išvaizda. Eiktų savo. Oh my god. Eiktų savo. Nežudyk jų, sakyk greičiau. Lema, kaip sunku. Su Aurimu ir Dovidu. Sveikinam vyrukai, skubėkit ruoštis. Aplodismentai jums, aplodismentų. Bravo. Aurimas ir Dovidas, du šaunus draugai. Bravo. Aurimai, Dovidai, kaip jaučiatės? Puikiai. Mes žinojom. Geron. A, jūs žinojot? Taigi, aš tau sakiau. Ai. Man... Bet skirtingai negu Aurimas, aš ne. Na ką, šeimyna. Jūsų keli žodžiai. Justinui. Kalbėk, Artūrai. Noriu padėkoti už duotą galimybę čia dainuoti. Tikrai man yra labai didelis žingsnis, nes aš labai neseniai pradėjau dainuoti. Pusę metų vaikas dainuoja, jeigu ką. Šaunuolis. Manau, kad tai yra labai geras startas, bravo. Ačiū visiems, gero tuso. Ačiū jums, išlydėkim šitą. Jūs padarėjau. Ačiū Dievai, ačiū Dievai. Justinas išsaugo savo komandos narius. Aš nežinau, kaip jums seksis kitame etape, bet aš žinau, kad turbūt nėra nieko jautriau, negu kai tėvai gali su vaikais daryti kažką, ką būtų mylė. Tai aš noriu, kad jūs toliau ir darytumėt, gerai? Bravo, ačiū Justinai. Yeah. Šaunuolis, aplodismentų Justinu Jiručiui. Tai yra nuostabus momentas. Pasaka, šaunuolis. Prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir pamatyk visus dalyvių pasirodymus.